Šios savaitės bootcampas labai, tikiuosi, padėjo tiek man, tiek mokiniams. Išmokom daug pagrindinių dalykų, daug dalykų, kurie, man atrodo, galbūt dar nebuvo iki galo suprasti, pasigilinom į viską. Man asmeniškai labai patiko, aišku, reikėtų kalbėti su jais pačiais, kaip jiems, bet mano akim buvo labai nuostabu, mačiau daug žingeidžių akių ir laimingų šypsenų po visko.